Quanto vai fazer essa porra? Eu só isso da palmas, cara. Oras sąlygos gan neblogos, tik atšalta ir todėl yra sunkiau apšilti, bet šiaip labai džiaugiuosi, kad naktį nelijo, nors vis tiek tokia rasa iškritus buvo. Tikiuosi dieną biški vis tiek dar pradžius ir da iš vis bus galim smagiai pašokinėti. Va, nedaug. Va tiek, kad trūko, va tiek, va. Biški, panuotumėt jūs pradžius tokios kinėčios visam veiksmui. Dar įsivygėši, va. Aš jau daviau kinėčios. Veiksmui. Jo, bet pasi gali būti taip su kelieniai. Nu, paskyvos kaip man, va. Parkūras anksčiau buvo tiesiog nusigavimas iš taško A į tašką B kuo greičiau, naudojant savo kūną, fizinės kūno galimybės, perbėgti per kliūtis. Dabar parkūras dar labiau žinomas kaip freerun, tapo ne tik labiau keliavimo, o daugiau saviraiškos priemonė, bet taip pat irgi yra įveikiamas kliūtis, požiūris kitas į tai. Matydamas kliūtį kažkur tai gatvėje ar mieste, aš ne visą laiką galvoju, kad man būtinai per ją reikia kažką padaryti, kartais tiesiog apie eini. Kartais apie ją galvoju, ką aš padaryčiau tenai eidamas kitą kartą, o kartais tiesiog net nesuprasdamas ekspromto, arba jau iš toliau eidamas matai, pagalvoju kažką padarė ar triuką, ar tiesiog per jį perlipę, ar peršokį. Nu, aš eidamas mieste, kaip pamatau kokį soliuką, tai nežinau, jeigu noriu peršokinti, bet šiaip jeigu būnu su tam tikra apranga, aš nesu jau taip žiūrintis į parkūrą, kad einu gatvę ten ir bet kada, bet kur šokinėjai. Tiesiog, jeigu skubu ar dar kur nors, aš įveikiu tą kliūtį. Pavyzdžiui, eini kur nors plitelėm šokinėjai, irgi linksmas yra dalykas žaismas. Baimė reikia įveikti tada, kai tu nepasitiki savim, o pasitikėjimas atsiranda su darbu. Atsiranda su praktika, su žiniom ir gyvenime, ir parkūrė, ir kažkokį triuką darant, tada tu, nėra, tada tai ne baimė, o tada yra tiesiog supratimas ir skaičiavimas, kad tu tai gali padaryti, nes tu esi tam pasiruošęs. Baimė atsiranda tada, jeigu yra koks aukštis, jeigu tu žinai, kad tu negali to padaryti, bet tu nori padaryti. Tu galvoji, gal tu gali, gal tu negali, ir tau yra ta baimė, ir tave stabda. Čia dažniausiai, kai treniruojas, tada bandai įveikti tą baimę, visur tas kliūtis, jeigu nori padaryti tą triuką, tu turi susikaupti, tu turi žinot, kad tu gali padaryti ir visą kitą. Nereik skubėti niekada, visada bus laiko tam padaryti. Reikia save analizuoti. Tai jeigu man triukas nepavyksta, aš galvoju, dėl ko jis man nepavyksta. Ir aš galvoju, ar dėl to, kad aš tiesiog nesu dar tam pasiruošęs. Mano kūnas tai gali, bet aš pats kažkaip save blokuoju ir dėl to negaliu. Į tą išsiaiškinęs, aš tada judu kažkaip tinkamą likmę. Ar aš dar kelis kartus pabandau, ar aš einu treniruojuosi fiziškai, ar aš tiesiog stoju, bandau prie jo priprasti ir bandyti dar kartą. Gyvenime, nežinau, gal psichologinis mąstymas biškai kitoks eina. Visai kitaip mąstai, anksčiau ten, aš šoksiu, aš tam padarysiu, čia vien su parkūru. Tai maždaug būdo. O mokykloj, arba šiaip kur nors mokydavaisi, ir irgi taip, aš negaliu, o dabar tipo apmastai visas irgi kaip parkūrės situacijas, apmastai ten, oi, galėsiu taip padaryti, o jeigu negalėsiu, ten reikės pasiruošti ar dar ką nors ir palaukti. Tai taip pat ir gyvenime irgi tam, gal jeigu negaliu padaryti, palauksiu kitą kartą, nu tas pats mąstymas, ne fiziškai, o protiniu, psichologiškai. Ištrauk pirmą, ne, trauk kojas ir pirmą trauk. Tu traukės. Jei geriau, pradžiui prisitraukiu, pasit, kai kojas metą atleidžia rapes. Sakai? Aš dar pristrauk, dabar kojas metai ir tegul atleidžia rankas.